Jeigu jūsų tarpe yra vienišų mamų arba vienišų tėvų, galbūt jūs esate vieniša senelė ir vienišas senelis, radot sutuoktinį, aš norėčiau, kad jūs pakeltumėte ranką. Ir aš jaučiu tokį vidinį paraginimą jums pasakyti. Šventoji dvasia nori jums pasakyti, kad jūs nesat vieni. Nors jūs neturite šiandien sutuoktinio, jums atrodo, kad nu, viskas yra ant jūsų pečių ir rūpestis vaikais ir jūsų pačių gyvenimas. Bet aš girdžiu, kaip Dievo dvasia jums nori perduoti tą padrasinčią žinią. Tu niekada nesi vienas ir tu nesi viena. Ir aš noriu pasakyti, kad va, tas kartais jausmas būna, kad tu vienas, niekam tu nereikalingas, va, ir šeima kažkaip, va, dėl kažkokių priežasčių jinai nėra pilna. Aš žinau, kad Dievas nori užpildyti tą tuštumą, kad tu nesijaustum, liktai gyveni stygiuje. Ir aš noriu, kad tie žmonės, kurie sėdite šalia, tiesiog dabar ištieskite rankas, apkabinkite. Tegul tie šitie žmonės, jie jaučia jūsų draugišką petį, jie jaučia jūsų artumą. Iš tikrųjų, Dievo namuose, Dievo šeimoje tu niekada nesi vienišas. Ir tiesiog dabar aš noriu pasimelsti. Dangiškas tėvė, dėkoju tau už kiekvieną iš tų žmonių, už kiekvieną, kuris šiandien yra mama ar tėvas, kuris neturi sutuoktinio ar sutuoktinės, galbūt tai yra senelis ar senelė. Tėve, aš dėkoju tau, kad tu esi jų gyvenimo pilnatvė, kad jie nors yra gyvena po vieną, bet jie visgi nėra vieniši, nes tu esi jų geriausias draugas. Kad aš tiesiog dabar aš meldžiu, kad malonė ir ramybė jiems pagausėtų jų gyvenimą. Tegul jinai jūs užpildo. Tegul nebūna šito stygiaus jausmo. Jausmo, kad kažko trūksta gyvenime, kad kažkas tu yra ne taip. Ne. Tėve, aš meldžiu, kad tu juos sustiprintum iš vidaus. Kad jų vidinis žmogus būtų visiškai stiprus, patenkintas. Stiprus ir džiaugsmingas. Ir kad būtų pašalintas šito va, nu, vienišumo jausmas. Aš meldžiu dangiškas tėvė, kad tu kompensuotum šitą numatą vienišumą, nors jie gyvena, sakysim, po vieną, nors jie neturi tos šiandien pilnos šeimos, bet vienatvė jiems, vienatvės pergyvenimas, vienišumo išgyvenimas jiems nepriklauso kaip ir jokiam žmogui žemėje. Ir aš meldžiu šventoji dvasia, kad tavo buvimas ir tavo artumas būtų, jeigu reikia, netgi juntamas. Dieve, aš dėkoju tau, kad tavo malonės daugiau negu pakanka. Tam, kad jie ir šiandien šitą situaciją, kokioje yra, būtų laimingi ir patenkinti. Dėkojame, Tėve, kad kiekvienas iš jūsų yra labai mylimas, Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Šiandien pradėsime pamokslą nuo Jobo knygos. Jobo knyga yra centre, jūsų biblijos netori centro. Iš tikrųjų, pačiame centre yra psalmių knyga. Ir aš esu įsitikinęs, kad psalmių knyga todėl yra biblijos viduryje, tai yra neatsitiktinai, todėl, kad neišreiškia Dievo širdį. O Jobo knyga yra prieš psalmes ir prieš tai, kaip mes pradėsime savo temą, aš noriu pasakyti, kad ačiū Dievui už mamas ir kad net jeigu tu esi vieniša mama, tu esi reikalinga, tu esi mylima ir šiaip iš tikrųjų mama yra brangenybė. Mamos, jeigu galima sakyti profesiją ir aš nežinau, ar galima su kuo nors palyginti mamą, ar gali kas nors mamą pakeisti, na tik Dievas greičiausiai. Mamas turi ypatingą pašaukimą ir aš kartais galvoju, vat, kaip mes auginam vaikus, apie savo žmoną. Ir aš galvoju, Dieve, ačiū tau, kad tu nepaskyri manęs būti mama. Tikrai net laikyčiau. Įsivaizduoja, naktį vaikas tik pajudėjo, mama jau atsibūdo. 10 kartų per naktį. Reikia vaiką nuvesti į tualetą, reikia pakeisti ten papersus. Mama atsibūdo, viskas su jie gerai. O aš nugit, kaip stengiuosi, aš nulūštų. Taigi paskaitykime, Jobo 34:29 eilutė. Ir tai yra Elihų žodžiai, ir Elihų buvo tam tikras Jėzaus atspindys Jobo knygoje, nes šitas Elihų, vienas iš Jobo draugų, tais, kuris buvo jauniausias, jo žodžiuose buvo daugiausiai prasmės iš to, ką jis kalbė, ir žiūrėkite, ką jisai sako. Kai Dievas suteikia ramybę, kai Dievas nuramina, kasgi gali varginti, kas gali sukelti rūpesčius. Kai Dievas duoda ramybę, kas gali varginti? Žinote, tai viena iš mėgiamiausių mano rašto vietų yra. Jeigu Dievas suteikia ramybę, kai Dievas suteikia ramybę, kas gali man sukelti problemas? Kas drįs mane varginti? Ir apaštalas Paulius tęsė Naujajame testamente tą pačią mintį, sakydamas ją tokiu būdu. Jeigu Dievas mus išteisino, kas mus gali kaltinti? Jeigu dangaus ir žemės kūrėjas, visatos valdovas, pasakė tau, kad tu esi teisus, jeigu tave išteisino, kas galės tave kaltinti? Aišku, žmonės stengsis tave kaltinti, bet jų kaltinimai nieko nepasieks, kadangi svarbiausia yra Dievo nuomonė.
Ir kita vertus galima pasakyti taip pat, o jeigu Dievas tave smerkia, nu tai kas tave išteisins? Kaip tu besiteisintum, kas tave beteisintų, jeigu Dievas tave smerkia, nieko nepagelbės, jokie teisinimai, tu ir būsi pasmerktas. Taigi, kodėl aš tai sakau, mums labai svarbu suvokti, kokioje pusėje mes šiandien esame. Mums labai svarbu, kaip sakant, pasirinkti teisingą pusę, ar mes esame toje pusėje, kur Dievas išteisina, ir tada niekas negali mūsų kaltinti. Sako, jeigu Dievas tau suteikia ramybę, nu kasgi tave vargins? Ar mes esame toje pusėje, kur Dievas tave kaltina, ir tada jau tu niekaip nenusiraminsi ir niekas tavęs neišteisins. Kai Jėzaus Kristaus kraujas buvo pralietas už tavo nuodėmes, ir Dievas pasakė, kad Jėzus yra kaltas, nes jis pasėmė ant savęs visas tavo nuodėmes, visų žmonių visas nuodėmes, absoliučiai visas, kurios buvo padarytos nuo pasaulio pradžios iki pasaulio pabaigos. Ant Jėzaus buvo uždėtos visos žmonijos, bet kada padarytos nuodėmes. Plus, Jėzus pasikeitė prigimtimis, pasėmė pačią nuodėmę, nuodėmės prigimtę. O Jėzus Golgotoje pasikeitė su mumis vietomis. Jis tapo kaltas dėl to, kad Dievas pasakytų mums, jūs esate teisūs, aš nubaudžiau Jėzų, viskas, aš nieko nebekaltinu. Taigi grįžkime prie šitos nuostabios tiesos Jobo knygoje. Kai Dievas suteikia ramybę, kai Dievas nuramina, kasgi gali varginti, kas gali sukelti rūpesčius. Ir jūs atsimenate, kad patarlėse, man yra tokia rašto vieta, kur kalbama, sako, jeigu karalius patinka Dievui, nu, jis jam duoda tai, kad jis jo priešus su juo sutaikina, tai reiškia, kad jeigu karalius patinka Dievui, jo krašte įsivyrauja tai, ką karo nėra. Ir pati žemė pailsi nuo karo. Ir Dievo palankumas ir jo palaiminimai seka tą, kurį Dievas išteisina. Išteisintas žmogus yra ramybėje su Dievu. Nes tarp žmogaus ir Dievo, tarp teisėjo ir Dievo nėra konflikto. Tarp nėra interesų konflikto, jeigu taip galima pasakyti. Jie yra vienoj pusėje. Dievas jam neturi jokių priekaištų. Toks žmogus yra teisus Dievo akivaizdui. Dievas neturi jam ko prikišti. Nes viskas, ką buvo galima prikišti, už viską atsiskaitė Jėzus. Todėl Dievas žiūri į teisų ir sako, aš neturiu to jokių priekaištų. Todėl jis yra taikoje su Dievu, jis yra ramybė. Dievas jam suteikia ramybę ir kas tada jį gali varginti. Taigi romiečiams 5:1 tą pačią mintį pasako taip. Taigi mes esame išteisinti tikėjimu. Mes esame taikoje su Dievu per tikėjimą, tikėjimu. Mes esame Dievo akivaizdai teisėjai, Dievas mums neturi jokių priekaištų per tikėjimą į Kristaus auką. Ir aš esu toks patenkintas, kad žinote, visgi mes esame išteisinti tikėjimu į Kristaus darbą, o ne dėl savo elgesio mes esame išteisinti. Ne dėl savo kažkokio tai vat asmenių savybių, ne dėl savo pastangų, nes visi šitie dalykai yra trumpalaikiai, jie nėra patikimi. Išteisinimas su mumis tiesiogiai nėra susijęs, mes tiesiogiai primam kaip dovana ir viskas. Išteisinimas su mumis, kaip sakant, nu, mes nieko nepadarėme, mes piršto nepajudinome, kad mes būtume išteisinti. Taigi, ir kokia yra pasiekmė išteisinimo? Kokios yra išteisinimo pasiekmės? Ir romiečiams 5 skyriuje kalbavo. Taigi, išteisinti tikėjimu mes turime ramybę su Dievu, ta pati mintis, per savo viešpatį Jėzų Kristų. Ir žiūrėkite, čia nėra jokio būtojo laiko. Ir jūs patys, kažkaip mąstydami ir suvokdami save, kas jūs toks esate, neatidėliokite to, neperkelkite ramybės su Dievo ateitį. Ne, dabar. Tu buvai išteisintas ant kryžiaus. Tikėjimu išteisinimą priėmėjai dabar ir dabar. Dievas tau neturi jokio priekaišto. Tarp Dievo ir tavęs yra ramybė. Tu turi ramybę su Dievu dabar. Pažiūrėkime, ką rašo pranašas Izaijas 32 savo pranašystės skyriuje. Noriu kažkaip pasidalinti su jumis tuo, kad pranašo Izaijo knyga yra unikali, ji yra nuostabi ir pritrenkianti pranašystė. Šitoje pranašystėje yra 66 skyriai. Ir tie žmonės, kurie atidžiai skaito, kurie iš tikrųjų atidžiai skaito, pastebi, kad pirmi 39 skyriai yra kažkaip nu, kitokios stiliaus. Kitokio žanro, jeigu norit pasakyti, kitaip parašyti, negu likę skyriai. Ir netgi buvo manoma, kad iš tikrųjų šito pranašo knygą rašė du autoriai, tiesiog jie kažkokiais dėl kažkokių tai priežasčių, jie buvo suklijuoti į vieną knygą. Bet aš jums noriu pasakyti, šiaip Jėzus ne vieną kartą citavo pranašą Izaiją. Ir jis sakė, kad nu, būtent jis citavo kaip pranašą Izaiją, Jėzus tikrai būtų žinojęs, jeigu šitą pranašystę rašė du žmonės ar daugiau, ne.
Čia yra viena pranašystė, bet vat kaip taip gali būti, kad pirma dalis tų knygų, pirmi 39 skyriai yra kažkaip vat vienokios stiliaus, o kiti 27 visai kitokio. Taigi, kaip jau minėjau, šitoje pranašystė yra 66 skyriai. Ir jūs žinote, kad visa Biblija turi 66 knygas, iš viso sudaryta 66 knygų. Ir pirmos 39 knygos yra Senasis testamentas, suprantate? Iki Kristaus atpirkimo. Ir jos yra kitokios negu naujasis. Dėl tos pačios priežasties pirmi 39 pranašo Izaijo skyriai yra kitokie. O paskutiniai 27 šito pranašo pranašystės skyriai yra visai kitokia. Visai kitaip ten kalbama, visai kitokia nuojauta, visai kitokia nuotaika, visai kitokios stiliaus. Todėl, kad jie būtent atspindi naują testamentą, kurį sudaro 27 knygos. Ir aš esu tikras, kad šita knyga, Izaijo pranašys, yra kažkaip antgamtiškai, žinot, surežisuota. Jos scenarius yra tikrai iš dangaus. Ir žmonės dažnai klausinėja, klausykite, tiek metų, tiek amžių Biblija buvo perrašinėjama. Nu, iš kur mes galime žinoti, kad yra tiksli, kad tas originalus tekstas nėra iškraipytas. Nežinote, kaip sugedęs telefonas, vienas vienaip žodį suprato, kitas kitaip pakreipė ir galų gale gaunasi. Pradžia buvo tokia, viešpatie dėkoju tau už tavo geradarystės, o gale gaunasi, viešpatie dėkoju tau už tas kančias ir skausmą, kuriuos tu mums siuntė, suprantate, ir pasikeičia visa mintis. Aš manau, kad aišku, kad kur yra žmonės, ten yra klaidos, tai gali būti kažkai iškraipimai, bet žinote, aš esu tikras, kad Dievas žinodamas mūsų abejonės ir iš karto jas atsakydamas, leido, kad įvyktų vienas iš atradimų, kuris yra laikomas vienas didžiausių 20 amžiaus atradimų, kuris įvyko būtent Komrano olose. Beduinas arabas Piemuo Izraelyje netoli Kumrano vietovės, ganydamas avis, jo žodžiu avis įėjo į tas Kumrano olas ir jis norėdamas avis kažkaip taip gražinti atgal, tiesiog mėtė akmenis, kad jos išgirstų ir išsibaidytų ir grįžtų atgal. Ir mėtėmas akmenis jis išgirdo, kad yra kažkokia tuštuma, kad žodžiu, nu, ne į sieną atsitrenkė, bet kažkokia tai, nu, erdvė ir girdisi, kad ten kažkas yra. Taigi, žodžiu, jisai ten, tai buvo atrasti būtent tie garsieji Kumrano rietimai. Ir pasirodo, kad buvo datuota, kad šitie būtent kerėtimai, jie siekė maždaug 2000 metų amžių ir juose buvo užrašyta būtent pranašo Izaijo pranašystė. Ir kai mes su savo bažnyčiokais vykstame į Izraelį, nu, aš visada prašau, kad mes užsuktume į Kumraną ir ten yra būtent tas muziejus, kur galima pasižiūrėti va šitą Izaijo pranašystę, kuriai nu, daugiau negu 2000 metų senumą mes visada ją aplankome, va šitą muziejų ir pasižiūrime. Ir dabar, kodėl šitas atradimas buvo laikomas tokiu svarbiu, vienu iš svarbiausių šimtmečio atradimų? Žinote, kodėl? Todėl, kad pasirodo, žmonės sutikrino tekstą ir pasirodo, kad va ta pranašystė, kuri buvo užrašyta daugiau negu prieš 2000 metų, ir tai, kaip Izaijo pranašystė yra pateikiama dabar Izraelyje, yra žodis į žodį, raidė į raidė, absoliučiai niekas nepasikeitė. Todėl galiu jūs, kaip sakant, nuraminti, bent jau originalas tikrai nėra iškraipytas. Tuo galite pasitikėti. Kitas klausimas, kaip jis yra verčiamas, bet originalas yra tikslus. Kas dar išskiria pranašą Izaiją? Tai yra kryžiaus pranašas. Jis gyveno labai toli iki Kristaus, bet ne vienas Senojo testamento pranašas nepranašavo tiek apie Mesiją, apie jo gyvenimo tikslus, apie jį patį ir apie tai, kas vyks ant kryžiaus, kaip jis. Jo pranašystė apie tai kalba daugiausiai. Netgi vienas skyrius, 53, yra paskirtas būtent tam, kas vyksta ant kryžiaus. Taigi, Isaija 32:17 lūtė kalba apie tai, koks yra teisumo išteisinimo ant kryžiaus rezultatas. Sako, teisumo darbas bus taika arba ramybė, o jos pasiekmė bus ramybė ir užtikrintumas ir pasitikėjimas. Jeigu tu esi išteisintas, jeigu Dievas tave mato kaip teisui, Dievas tau neturi priekaištų, supranti, tu nuplautas avinėlio krauju, viskas. Visas tavo nuodėmės yra panaikintos, jų nėra. Už jas yra užmokėta ir Dievo akise tu esi visiškai teisus. Ir to rezultatas tavo gyvenime visada bus ramybė ir užtikrintumas bei pasitikėjimas. Parašyta, kad teisumo darbas bus taika, jo pasiekmė ramybė ir pasitikėjimas užtikrintumas per amžius. Tai tęsis amžinai. Dievas davė ir tai nėra patraukiama, nes Dievo dovanos yra neatšaukiamos. Jeigu tu esi teisus jo akivaizdoje, tau amžiams amžinai yra suteikiama ramybė
pasitikėjimas ir užtikrintumas. Mes net neįsivaizduojam, kokią didžiulę jėgą, kokį potencialą turi ramybė. Jūs atsiminat, ką sakė Jobas? Trečiam skyriui 26 eilutėje sako, aš nebuvau saugus, nu, iš tikrųjų angliškai prieš tai, aš nebuvau atsipalaidavęs. Aš nebuvau nurimęs, nebuvau atsipalaidavęs. Neturėjau poilsio, nerimavau. Ir bėda atėjo. Jeigu tu išmoksi, pasitikėdamas Dievu išlaikyti ramybę savo viduj, žinok, Dievas padarys išoriniam gyvenime didelių dalykų. Taigi rezultatas to, kad tu esi išteisintas tikėjimu Kristaus auką, yra ramybė tavo gyvenime, supranti, yra vidinė ramybė ir užtikrintumas. Ir man dažnai tenka bendrauti su žmonėmis, mes meldžiamės kartu. Ir žinote, aš girdžiu, kaip meldžiasi žmogus, vat būtent kuris meldžiasi iš tokios pozicijos. Jisai yra, žinot, jisai, kaip sakant, jis su Dievu gyvena kaip namuose. Nu, pavyzdžiui, kaip tu grįžti namo, tai yra tavo jauki vieta, tai yra žinoma aplinka, tai yra geri santykiai, ten normaliai neturėtų būti įtampos. Tai vat žmogus, kuris priėmė išteisinimą ir kuris suvokė save kaip išteisintą žmogų, būtent taip jaučiasi su Dievu. Jis nesistengia įtikti, jis nesistengia Dievui kažką įrodyti, jis gerai su juo jaučiasi, atsipalaidavęs. Ir kai aš girdžiu tokio žmogaus maldą, tai yra matoma. Ir aš noriu pasakyti, kad Dievas nori, jog ta tavo ramybė, kurią tu turi tarp Dievo ir tavęs ramybė, santykiai yra ramybė, tai ką? Jis nori, kad ta pati va Dievo ramybė būtų perkelta į visas tavo gyvenimo situacijas. Į visą tai, su kuo tu susiduri, o tu susiduri kasdieniam savo gyvenime, į visus klausimus, kad ramybė dominuotų tose dalykuose. Kad Dievo ramybė visada, kiekvienų klausimų, saugotų tiek tavo protą, tavo mintis, tiek tavo širdį, supranti, Jėzuje Kristuje, ir kad tai būtų kiekvienoje gyvenimo situacijoje. Patikėkite, Dievas tikrai žino, kokiam pasaulyje mes gyvename ir tikrai žino, kokios yra mūsų situacijos. Todėl jis mums paliko ramybę kaip ginklą. Ramybę, kad mes nebūtume išbloškiami. Ir šiaip ta ramybė nėra tiesiog stresų, įtampų ir kažkokių konfliktinių situacijų nebuvimas. Ne, nes taip niekada nebus. Kol gyvensim šitai žemėj, kol čia nebus fizinė tūkstantmetė karalystė, yra piktasis ir visada tu turėsi problemų, bus išpoliai, kurie atsitinka ir dėl tavo, ir ne dėl tavo kalties, tiesiog atsitinka. Bet todėl ramybė nėra problemų nebuvimas. Ramybė, ta, kurią duoda Dievas, pasaulyje jos nėra. Ramybė, kuri priklauso nuo Dievo, o ne nuo išorinių situacijų, va ta ramybė ir yra tas ginklas, kuris padeda tau tikėjimu nugalėti pasaulį ir įveikti visas situacijas. Taigi, jeigu Dievas tau davė ramybę, jeigu tu viduje turi ramybę, kurią Dievas davė, nu sako, kas gali tave neraminti, kas gali sukelti tau rūpesčių. Išorė gali būti audros, bet jos tavęs nepaveiks. Ne taip seniai Jungtinėse valstijose buvo paskelbtas konkursas, kuri buvo pakviesti garsus dailininkai, kad, žodžiu, kad nupieštų, pavaizduotų ramybę. Kas yra ramybė? Ir finalai išėjo ten 4 ar 5, žodžiu, tie finalistai. Vienas paveikslas buvo toks nepaprasto grožio saulėlydis, ramus, ten su visom tom puikiom rausvom, oranžiniam, gestančių žarijų spalvom danguje. Kitas, kiek atsimenu, buvo būtent naktinis dangus, kai mėnulis pilnatis atsispindi tyliame žere, nu irgi tokie nuostabus paveikslai. Bet žinote, kas laimėjo? Laimėjo paveikslas, kuris... Kai pirmą kartą, kai iškart pasižiūrėjai, ten jokios ramybės nėra. Ten buvo būtent pavaizduota audra. Kažkoks uola, kažkoks skardis, apačioje blaškosi jūra, dangus ten juodai mėlynas, debesis matosi, kad plėšosi, lūžta ten medžiai, šakos ir va toks chaosas. Ir mes nesupratome, man irgi buvo keista, už ką čia dabar jis laimėjo. Ir pasirodo, tik kai geriau įsižiūri, paveikslo kampe buvo nupieštas ant tos uolos tarp akmenų lizdas. Ir lizde... Tupėjo mama paukštė ir ji buvo su sparnais pridengusi paukščiukus. Ir tie paukščiukai buvo visiškai, kaip sakant, gerai jautėsi, patenkinti tokia, net nesuprato, kad vyksta audra. Ir va šitas paveikslas būtent laimėjo tą prizą, ten buvo geras piniginis prizas, ramybė. Taigi, man malonu buvo tai, kad ir čia žmonės kažkaip pat būtent pavaizdavo tą mintį, kad ramybė nėra audros nebuvimas. Va tokia ir Dievo suteikta ramybė, nesvarbu, kas vyksta aplinkui, ten gali būti audros, gali ten medžiai skraidyti, namai lūžti. Tu išlieki ramybėje, nes tu esi saugus Dieve. Ir būtent tik tai turėdamas tą ramybę kaip išteisinimo rezultatą,
užtikrintumą bei pasitikėjimą, tu gali iš tikrųjų, kai yra problema, kai yra poreikis, paleisti poreikį iš savo rankų ir perleisti į Dievo rankas, atiduoti ir pasitikėti į Dievui, kad Dievas galėtų kištis. Jūs prisimenate, kokia yra pagrindinė kalno pamokslo mintis? Kalno pamokslo mums išsakė ant kalno stovėdamas ramybės kunigaikštis, ramybės karalius Jėzus. Ir jis pasakė taip, nesirūpinkite pragyvenimu, nesirūpinkite kasdienybę, nes Dievas jumis rūpinasi. Ir iš tikrųjų buvo paskaita taip, kad kol tu rūpinėsi, tol Dievas nesirūpina. Bet jeigu tu tikėjimu atiduodi tai Dievui, Dievas tavim pasirūpina. Čia kaip ir Jobas sako, aš nebuvau ramus. Aš buvau įsitempęs, neturėjau poilsio, nenurimdavau, kad užtikrinčiau problemos sprendimą. Ir atėjo bėda. Kol mes stengiamės, esame neramos įsitempę, kad užtikrintume savo problemų sprendimą, vadinasi, problemų sprendimas yra mūsų, o ne Dievo rankose. Ir žinot, aš manau, kad jūs sutiksite su manim, kai kurie patys tokie didžiausiam, gamtiškiausi stebuklai, vat, kurie vyko netgi Seno testamento laikais ir kurios išmoksta visi vaikučiai, ten knygų, teise Biblijos pasakojimuose. Nu, jie vyko tokiu pat principu, pavyzdžiui. Persiskiria raudonoji jūra, unikalus dalykas. Persiskiria jūra. Kaip jinai persiskiria? Dievas pasakė Mozei, ramiai stovėk, tapsa, nieko nedaryk, nesiblaškyk, nerėkauk, nepulk pats skirti jūros. Ir aš suprantu, kad posakis, kai tave vejasi galingesnis priešas, priešas, iš kurio tu šiaip netaip ištrūkai visą Egipto armiją, tiesa, su faraonu prieš akį. O priešais kelio nėra, yra raudonoji jūra ir Dievas tau sako, sustok, nusiramink, sustok. Sustok, sako, ir tu matysi Dievo išgelbėjimą, tu matysi, kaip Dievas kovoja už tave. Ir aš galiu pasakyti, kol mes patys organizuojame savo problemų sprendimą, planą A, B, C, D, kur kam paskambinti, kaip čia dabar ką susukti, Dievas stovi ir laukia, Dievas stovi ramiai. Bet jeigu mes, tikėdami, pasitikėdami Dievu stovime, mes matysime Dievo išgelbimą ir matysime, kaip Dievas kovoja už mus. Ir aš manau, kad didelės kliūtis tikėjimo gyvenime krikščionims sukelia ne tai, kad jie kažko nepadaro, kad jie kažko per mažai daro, per mažai veiklos, bet būtent, kad jie per daug daro, jie daro ne tai, ką reikia. Jie nėra atsipalaidavę, jie neturi poilsių, jie nerimauja. Kiek kartų aš tai patyriau, kol aš pats ginuosi, stengiuosi įrodyti, kad aš netaip sakiau, kad aš nesu kvailys, kad aš neiškraipau evangelijos, aš gindavausi ir Dievas manęs negindavo. Bet šiandien aš suprantu, aš nesiginsiu. Man patinka Dievo gynyba. Nes kai Dievas mane apgina, niekas man nieko negali pasakyti. Pasitikėdamas Dievu ir atsakydamas pats įrodinėti, kas aš esu ir kas aš nesu, aš matau Dievo išgelbėjimą, aš matau, kaip Dievas kovoja už mane. Man dažnai žmonės pasako, nu ką jūs pastariau kalbat, nieko nedaryk, ramiai, nesijaudink, tegul Dievas veikia, nes jeigu tu veiki, tai Dievas neveikia. Aš jums pastariau pasakysiu, jeigu tu pats nieko nepadarysi, nieko ir neatsitiks. Taip, sutinku tavim, tai yra absoliuti tiesa. Netikinčiam žmogui, kuris nėra sandoroje su Dievu. Žmogui, kuris savyje neturi šventosios dvasios, tai yra tikra tiesa. Jeigu nieko nedarysi, nieko ir nebus. Pats neapsiginsi, niekas tavęs ir neapgins. Bet kai aš pasitikėdamas savo Dievu, suvokdamas, kokį Dievą turiu, pasitikiu juo, kiekvienu klausimu, kiekvienos problemos akivaizdoje, jis įsijungia, jo dvasia pradeda veikti. Ir žinote, rezultatas visada būna iš dvasios, tai būna dvasios išraiška. Ir tai visada būna galinga ir tai visada išlieka. Nes pati šventoji dvasia tokia yra galinga, ji yra labai galinga ir ji yra amžina. Dvasios darbai išlieka. Todėl aš noriu jums patarti, pažinkite savo Dievą, suvokite, koks yra Dievas, susigaudykite, kokioj sandoroje esat su kokiu Dievu, tiesiog atsitraukite į šalį ir matykite, kaip Dievas tikėjimu kovojo už jūs, kaip jis tvarko tos dalykus. Atsimenate, kaip Izraelio tauta dykumoje norėjo mėsos. Mėsos pasilgo žmonės. Ir kaip jie pagalvokite patys, kaip jie galėjo patys dykumoje tą mėsą susiorganizuoti. Nu kaip jokių garantijų nėra, nieks nežino, kada ten praskris kokia putpelė ar koks nors paukštis. Nu šiaip dykuma. Paukščiai ten nėra jiems ką veikti. Ir jie galėjo gaudyti, jie galėjo laksyti, jie galėjo prakaituoti, nieks negarantuos, kad jie iš vis ten per savaitę, per dvi suras kokį nors paukštį, kurį kada nors skrendantį pro dykumą ir kad jie dar sugebės jį pagauti. Bet žiūrėkite, ką padarė šventoji dvasia. Šventoji dvasia
kai Dievas pradėjo veikti, sako, putpelės vakare pradėjo kristi kaip lietus ir žmonės pririnko jų. Ir aš esu tikras, kad žinote, kai būna migruojantis paukščiai, jie skrenda tiesiog būriais. Ir aš manau, kad šventoji dvasia būtent pakreipė vienu tokiu migruojančiu paukščių būrį. Ir aš esu girdėjęs kažkur, kad kartais paukščiai, kadangi skrydis yra ilgas, jų skrydžiai yra ilgi, būna taip, kad paukščiai pavargsta tiesiog fiziškai ir jie nukrenta ant žemės. Nu, tiesiog jėgų netenka. Aš manau, kad, tai sakant, šventoji dvasia pakreipė tą vat, putpelių tokią surovę ir jos tiesiog nutiria, ne viskas pavargom daugiau ir tiesiog būtent apgulė visą izraelitų stovyklą. Sakykit, prašau, kaip savo jėgom dykumoje klajojantį žmonės galėjo suorganizuoti savo tokį kiekį mėsos. Kada mes suprasime, kad jeigu viešpats nestato namų, veltui vargsta statytojai, jeigu viešpats kažkaip, jeigu viešpatės palaiminimo nėra tavo versle, tavo bažnyčioje, tavo šeimoje, kažkokiuose santykiuose, viskas yra veltui. Mums reikia pasitikėti ne savo prakaitų, ne mes patys tai turime organizuoti. Mes turime pasitikėti Dievu ir jo malonę. Ir leisti Dievui veikti, jo maloniai veikti, jo šventai dvasiai nukreipti. Kai Izraelio žmonės troško dykumoje, jie norėjo gerti, Dievas iš uolos jiems atvėrė vandenį, suprantat? Dievas lygiai taip pat gali padaryti ir tavo gyvenime. Mozė sako, trenkė lazdą ir vanduo pasipylė ir žmonės atsigėrė. Bet ar tu supranti, kad tu gali paimti lazdą ir savo pastangom, kaip sakant, trankyti visą dieną į uolą? Ir nepasipils iš jos joks vanduo. Kraujas iš tavo rankų pasipils nieko daugiau. Kada mes suprasime, kad ne mūsų kūnas ir kraujas, ne mūsų prakaitas, bet Dievo palaiminimas viską daro. Dievo palaiminimas. Ir net jeigu tavo gyvenime yra tokios rytis, kurios tau šiandien atrodo kaip ola, pat kaip ta ola. Tu ją trankai ir nieko. Dievo palaiminimas ir viskas iš ten pradės tekėti upės. Ir Dievas nelaimina tavęs dėl to, kad tu esi protingas, atkaklus, rimtas, darbštus, pasišventęs ir tai toliau. Ne. Dievas laimina tave, nežiūrint į tai, kad tu esi netobulas, neištikimas. Dievas tave laimina netgi tada. Dievo palaiminimas tavo gyvenime priklauso ne nuo tavo pastangų, ne nuo tavo darbų, o dėl Jėzaus Kristaus. Dievas laimina tave tik todėl, kad tu esi sandoroje su juo per Jėzų Kristų. Supranti, tai yra vienintelė priežastis, dėl ko Dievo palaiminimas gali veikti tavo gyvenime, bet žmonės yra linkę pasitikėti savim, savo kūnu. Jeigu aš gerai darysiu, jeigu aš dar pasistengsiu, jeigu aš patrankysiu tą orą, nu dar iki kito trečiadienio, vat ims ir pasipils. Ne. Pastoriau, nu kaip jūs taip į kraštutinumus vis laiką nupolat? Biblioje aiškiai pasakyta, Dievas padeda tiems, kurie patys savo padeda. Biblioje pasakyta, na gerai, prašau man skyrių ir eilutę. Nėra tokios skyrius ir tokios eilutės. Tai yra Benjamino Franklino citata. Mano Biblijoje parašyta, kad Dievas padeda tiems, kurie pasitiki Dievu. Tiems Dievas padeda. Jūs tikriausiai puikiai žinote, kad labai sunku išgelbėti skęstantį žmogų, kuris stengiasi, nu kaip sakant, išplaukti. Nes jeigu tu nersi ir bandysi ištraukti tokių žmogų, greičiausiai, kad jis ir tave paskandins. Gelbėti žmogų gerai yra tada, kada jisai nebesistengia gelbėtis. Tada jis yra toj pozicijoje, kada jį lengvai galima ištraukti iš vandens. Ir jis mažiausiai sužaloja pat save ir tą kitą, kuris gelbsti jį. Aš noriu pasakyti, kad išteisinto žmogaus gyvenimas, kuris turi ramybę su Dievu ir kai jis gyvena būtent pasitikėdamas Dievu, bet ne savo paties pastangom, ne savo paties stipriom pusėm, ne savo paties planai, suprantate? Iš tikrųjų, tai yra gyvenimas pilnas ramybės ir tas gyvenimas yra tikras palaiminimas. Tame gyvenime būtent nėra streso. Kai tu taip pasitiki Dievu Dievo jėga, pati dvasia daro dalykus, į tave nukreipia. Ji pasako tau eiti, ji pasako tau stovėti, ji pasako tau ką daryti ir ko nedaryti. Ir dvasios pasireiškimas visą laiką yra galingas ir yra išliekantis. Bet kai tu stengiasi, nu viskas tvarkyti savo paties jėgom, pavyzdžiui, pakankamai melstis, pakankamai kartų išpažinti, kad tai, ką aš noriu, vyktų. Pakankamai prakaituoti, pakankamai stengtis ten, pakankamai įjungti žmonių į kokias nors ten vat, pagalbos grupės. Visa tai savaime nėra blogai nei melstis, nei išpažinti. Aišku, tai yra geri dalykai, bet yra ta tokia plona riba, kuo tu pasitiki, ar savo malda, ar savo išpažinimų skaičiumi, ar tu pasitiki Dievo malonę, Kristaus atbaigtų darbų. Kad Dievas šiaip į tavo maldas atsako ne dėl to, kaip ilgai, kaip karštai tu meldiesi, o dėl Kristaus atsako maldą, supranti?
Net jeigu tavo malda nebuvo tobula, net jeigu tu ne visus išpažinimus padarei, dėl Kristaus Dievas tau visada sako taip. Iš savo paties gyvenimo pavyzdžio aš jums galiu pasakyti, kad jau daug metų aš kiekvieną sekmadienį pamokslauju 3-4 kartus, taip yra susirinkimai. Ir jūs žinote, kad mūsų bažnyčioje netaip dažnai būna svečių. Visgi pamokslauja jūsų nuolankus tarnas, jūsų pastorius. Ir žinote, jeigu aš nebūčiau išmokęs pasitikėti Dievu, jeigu aš nebūčiau išmokęs neįsisukti į stresą, į įtampas, jeigu aš nebūčiau išmokęs atiduoti Dievui rūpesčių, tai aš jums galiu pasakyti, aš jau būčiau užsibaigęs kaip baterija. Nes patikėkit, tokiu intensyvumu tarnauti ir dar tarnauti, nusakysim, atnešant kažkokią kokybišką žinią, vien iš manęs kaip iš žmogaus, tai yra labai sunku. Aš tiesiog išmokau nebekreipti dėmesį, nepasitikėti tuo, ar aš esu pakankamai pasiruošęs, nors aš ruošiuosi pamokslams, kadangi man patinka tai daryti, man yra įdomu nagrinėti Dievo žodį. Tai tiesiog yra mano gyvenimo būdas, net jeigu aš niekur nepamokslaučiau, aš vis tiek jį nagrinėčiau. Tiesiog man jis patinka, man patinka ten būti. Bet aš išmokau nebepasikliauti tuo, ar aš pakankamai pasiruošiau, ar aš čia vat gerai viską padariau, ne. Aš išmokau tiesiog, aišku, aš to mokausi, aš nesakau, kad aš tai darau tobulai. Aš išmokau tiesiog neįlysti įtampą, neįlysti stresą ir mėginti pasitikėti šventosios dvasios vedimu. Nes aš žinau, kad kiekvieną kartą gali būti visiškai ne taip, kaip aš planavau ir ruošiausi. Ir žinote, kartais tikrai tai būna, kai aš vat, pradu kalbėti ir aš jaučiu, kad dvasia mane veda vat, nu, kažkokia tokia kryptim ir toks įspūdis, lyg tai aš pats pradu klausytis, ką aš kalbu, nes aš žinau, kad per mane kalba ganytojas, mūsų mokytojas. Ir aš galvoju, Džozefai, čia tikrai ne tu, čia tikrai ne iš tavęs, nes tu nesi toks protingas, tu nesi toks gudrus, kad intum vat, tokias tiesas dabar suprastum ir tai kitiems išaiškintum. Ir kartais būna taip, aš girdžiu, ką aš pats kalbu, ką mano būna kalba ir žlūdėvė, reikia užsirašyti, čia tai gera mintis, tiksliai, čia tokia tiesa, aš pats turėčiau save konspektuoti, nes aš nesu tam pasiruošęs, suprantate? Tiesa, kuri išeina iš mano paties lūpų, būna auksinė. Ir aš žinau, kad tai nėra mano išmintis, tai nėra mano nuopelnas. Tiesiog aš leidžiu viešpačiui veikti, kiek sugebu. Ir jis veikia. Ir aš manau, kad lygiai tas pats principas galioja ir kitose gyvenimo srityse. Tau reikia išmokti, atsitraukti ir leisti šventai dvasiai kiekvienoje savo gyvenimo srityje ir sferoje veikti. Ir tu nustepsi. Tu tikrai nustepsi, kaip jinai veikia. Kokie būna posūkiai, kokios kryptis. Nu kaip jūs galvojat, kodėl tėvas po to, kai Jėzus išėjo į dangų, siuntė mums šventąją dvasią ir apsigyveno tą dvasią mums. Ir kaip jums atrodo, kodėl? Todėl, kad mes patys negalim sutvarkyti, jūs suprantat? Mes patys tikrai nesam profesionalai savo visų kasdienybės problemų sprendimo. Ne. Sako, mums duota šventoji dvasia. Mes turim išmokti su jo bendradarbiauti ir jie pasitikėti. Ir aš esu tikras, kad Dievas nori, kad mes džiaugtumėme savo tikėjimo gyvenimu, suprantate? Nes jis yra labai smarkiai pranokstantis visas žmogiškas galimybės. Labai dažnai, kai tu išmoksi pasitikėti Dievu šventąją dvasia, kur yra tavyje, ir kai tu leisi jai veikti, o ne pats tiesiog tiek visur blaškysės, tiek visko organizuoti, kad šventoji dvasia tiesiog lauks, kol tu pagaliau kažkaip išsibaigsi, kol tavo idėjos pasibaigs, kol tu pavargsi ir jau gulėsi kažkur, gal kad jinai pradėtų kažką tvarkyti tavo gyvenime. Žinokit, mes žiūrėsime savo gyvenimą kaip kokį filmą, mes net nesuprasime, kaip taip gali būti. Atsiminkite, ką Viešpats pasakė Mozei, sustok, sustok ir stebėk, matyk Dievo išgelbimą, tu matysi, kaip Dievas kovoja už tave. Dievas tą patį sako ir tau šiandien, ir man tą patį sako šiandien. Bet žinote, ką aš jums pasakysiu? Natūraliam kūniškum žmogui, ypač tam, kuris yra veiklus, kuris yra linkęs viską laikyti savo rankelėse, čia yra mirtis sau, sustoti ir pasitikėti Dievu. Nu tai čia yra viskas. Aš atsimenu, skaičiau pasakojimą apie Čiuką Jėgerį, tai yra pirmasis žmogus pasaulyje, kuris skrydžio metu įveikė garso barjerą. Tai buvo karininkas, karo didvyris. Žodžiu, kai lėktuvas stengiasi išvystyti tokį greitį, daug žmonių stengiasi tai padaryti ir pasiekti ir pralenkti tą garso greičio ribą, bet žmonės žūdavo. Nes vienas iš dalykų, žodžiu, kai lėktuvas pradės skristi tokiu didžiuliu greičiu, kuris yra artimas būtent tam garso greičiui, prasideda didžiulė turbulencija, tai toks chaotiškas sukinėjimas, judėjimas ir yra sunku suvaldyti. Bet žodžiu, šitas Čekas Jėgeris primontavo raketą, kad įveiktų šitą garso ribą. Jis tiesiog dirbtinai sukėlė primontotos prie lėktuvo raketos sprogimą, tai padėjo lėktuvui įgyti dar didesnį pagreitį ir jeigu aš teisingai žinau,
Būtent garso greičio barjero riba yra, kai skrendama daugiau negu 1000 km per valandą greičiu. Ir žodžiu, jisai pasako taip, kad po to, kai jis jau pražengė tą garso greičio barjero ribą, pasibaigė turbulencija, viskas nurimo. Ir jis būtent skrido to tokiu neįmanomai dideliu greičiu. Bet ką aš noriu pasakyti, taip pat mes turime atgyvendami tikėjimą irgi pražengti tą ribą. Bet kuo skiriasi vat, mūsų riba? Kad lakūnas, skrisdamas lėktuvu, įveiktų garso greičio barjero ribą, jis turi išvystyti nepaprastai didelį greitį, jam reikėtų skristi greičiau, greičiau, greičiau ir dar greičiau. O kad tu tikėjimu, vat, būtent įžengtum į tą antgamtiškumą, tau reikia ne greičiau, ne daugiau kažką daryti, tau reikia išlikti ramybėje pasitikint Dievu, tau reikia būtent išjungti savo paties pastangas. Ir manau, nu, natūraliam žmogui tai yra pats sunkiausias dalykas gyvenime, ką reikia padaryti. Nes tau iš tikrųjų daryti reikia nieko. Tau reikia paprasčiausiai pažinti Dievą ir pasitikėti Juo. Ir Jis veiks. Tai aišku, nereiškia, kad tau nereikės padaryti to, ką tave daryti veda šventoji dvasia. Supranti? Bet nieko daugiau. Ir kai Jėzus sakė, nesirūpinkite, ko valgysite, ne ką vilkėsite, ta prasme, kasdienime mes galvojom, nu gerai, Jėzau, tau taip kalbėti, tu dangų tau nieko netrūksta, ta prasme, nei ten dėl pragyvenimų, nėra ką, bet ką tu nesupranti, kokia mes pasaulyje gyvenam, kas vyksta. Ir žmogui yra ta programa, kad jis, nu kaip jis negali, jis kovoja už save, jis turi susorganizuoti pat savo pagalbą. Bet kai mes taip galvojame, kad Jėzus tiesiog atitrūkęs yra nuo realaus gyvenimo, jis nesupranta, kad mūsų gyvenimo aplinkybių, pasižiūrėkime, su kokiam problemom Jėzus susidūrė gyvendamas šitą žemę kaip žmogaus sūnus. Gyvendamas šitą žemę kaip žmogaus sūnus, jis susidūrė su tokia problema, kuri yra šitą galutinį. Visų problemų finalas. Ir kai tu susiduri su šitą problema, tai užbaigė visas kitas problemas tavo gyvenime, nesvarbu, kokios didelės jos būtų. Tai yra mirtis. Jėzus susidūrė su mirtim. Ir Jėzus pats tarnaudamas prikėlė žmonės, kurie buvo mirę, ir pats prisikėlė. Ir aš net galvoju taip, jeigu jis galėjo sudoroti su pačia didžiausia šitame gyvenime problema, nu aš manau, kad su kitomis irgi galiu sudoroti ir aš galiu jo pasitikėti. Aš manau, jis žino, kaip gyvena šitoje žemėje, kaip žmogui gyventi ant gamtinį gyvenimą, kai veikia Dievas per tave ir tavyje. Ir Jėzus sakė, nesirūpinkite kalbėdami, ką valgysime, ką vilkėsime. Ten nebūna jūsų širdis prislėgtos, pilnos nerimų rūpesčio. Ir aš paskartosiu tai, ką jau ne vieną kartą sakiau, ir aš manau, kad jūs tą pačią tiesą žinote iš daugelio šaltinių girdite, šiandien yra pakankamai populiari. Žmogaus kūnas nebuvo niekada sukurtas normaliai veikti ir funkcionuoti nuolatinės įtampos bei streso būsenoje. Jis tada, kaip jo funkcijos pradeda atsakyti, jis yra sukurtas funkcionuoti kitokiu būdu. Ir šiandien pats pirmas lygų sukėlėjas, ypač autoimuninių lygų sukėlėjas pasaulyje, kas yra stresas. Širdies lygos. Stresas, širdies smūgiai. Ir žinote, kai žmogus, sakysime, kažką tai nelaimingo atsitikimo metu, ar tai avarijos metu, sakysime, nu, nukertama ranka ar koja, nu, kaip ir kraujas liesi, ir ta tavo ranka ar koja dar juda. Ir tu tai matai, šiaip tai tu gali išgyventi be rankos ir be kojos, bet jūs žinote, dėl ko žmonės, va tokio situacijoje, kaip pamato nukirsta savo ten galūnės, ar ten kažkaip išvirtusius organus, dėl ko jie miršta. Jie miršta dėl šoko, tai yra įrodytas faktas. Jie pamato, tai šokas, viskas. Ir žinote, kai būna, va, ta būtent greitoji pagalba ir kai žmonės, va, irgi iš avarijų visok. Pirmas dalykas yra antišokinė terapija. Kažką padaryti, kad žmogus, va, būtent nebūtų šoko būsenoje. Nes šokas yra iš tikrųjų ekstremalus rūpestis. Tai yra rūpestis, kuris yra kraštutiniai savo išraiškoj. Netaip seniai mūsų laikraščiuose rašė straipsnį. Australijoje yra kažkokia tai bendruomenė žmonių, kurie ten irgi labai daug žmonių gyvena daugiau negu 100 metų. 108, 112, va taip. Panašiai kaip Japonijoje, Okinavoje yra žinoma. Tokia sala, kur gyvena va tokie būtent ilga amžiai žmonės. Ir interviu su to žmogum, su kuriuo ten kalbėjo, ėmė ir tas žmogus, kuris būtent pasakojo, supraskite, jis buvo pakankamai labai normalios fizinės būklės, jis puikiai mąstė, jo kognityvinės funkcijos buvo puikios, žmogui, kuris virš 100 metų pragyveno, jis matė gerai, jis nešiojo akinių, ir kai žurnalistas klausė, sakykite, nu kur jūsų tokio sveiko ilgamžiškumo priežastis, jis atsakė, vaikeli, aš nesirūpinu dėl nieko.
Ir žinote, aš tai girdžiu ne iš pirmo tokio šimtamečio ir nu, žmogaus, kuris vat, pranoko 100 metų, pragyveno ilgiau negu 100. Kas sako, aš žinau, dėl ko nereikia rūpintis, aš tiesiog ne viską įmu į širdį, ne viską įmu į galvą. Ir žinote, dažnai vat, tie žmonės, tie tokie sveiki ilgaamžiai, jie nesilaikė kažkokios ypatingos dietos. Ypatingos. Ne, dažniausiai, kad tam tas valgys yra iš vis trečiojo vietoje, trečiaeilis dalykas. Ir aš tai paskaičiau. Kaip žurnalistas pasakojo apie Himalajų papėdėje esantį tokį kaip ir kaimą, kuriame irgi gyvena daug žmonių, kuriems yra normalu ir 100 metų gyventi, jis ten nukeliavo, norėdamas tiesiog pabūti tarp tų žmonių ir suprasti jų tas ilgamžiškumo, sveiko ilgamžiškumo paslaptis. Ir žurnalistas pasakojo, aš sakau, nuvykau tą kaimelį, žodžiu, aš jau įėjau ir tiesiog nu, vaikščiau po gatvę, žiūrėdamas, ką sutiksiu. Ir sako, žiūriu, kažkas juokiasi. Juokiasi. Ir sako, žiūriu. Nu, vat būtent tas gyventojas, dedukas, kuriam daugiau negu 100 metų, laksto po kiemą ir gaudo savo žmoną ir jie bukvatojasi patenkinti. Dūksta. Ir žinot, kai aš tai išgirdau, pagalvojau, o aš irgi norėčiau, kai man bus virš 100 metų, gaudyti savo žmoną kieme. Bendraudamas su to kaimelio žmonėmis, žurnalistas irgi nagrinėjo, ar jūs užsiimat kažkokiais ypatingais pratimais, kokia jūsų fizinė veikla, kokia jūsų dieta, ar jūs kažkas auginat vaiti ypatingus augalus, kaip jūs ruošite valgyti. Ir žinote, jis nieko ypatingo nerado. Nu, savame suprantama, kadangi tie žmonės gyvena atskirti nuo to, ten nu, nėra tų daugybės produktų, aišku, kad jie ten snikerių nevalgo, bet jie valgo normaliai. Jie valgo normaliai. Ta prasme, maistas nėra tikrai kažkoks esminis dalykas. Aišku, kad jie patys dirba, patys juda, bet jie kažkaip ypatingai kažkas, jie nevykdo fizinės veiklos, kuri garantuotų jų sveikatinimą. Paprasčiausiai, jie yra tikrai labai džiaugsmingi žmonės, jie yra patenkinti savim ir gyvenimu daugumą iš jų. Jie daug juokiasi, jie moka džiaugtis. Tarp kitkus pasakau, kad nemaža dalis iš jų tiesiog, nu kaip ten cigarečių nėra, jie kramto tabaką, kramto tabaką. Ir kai žmonės manęs klausė, žodžiu, ar aš galiu ten kramtyti tabaką, ar rūkyti, ar aš įsidangu, aš skautai, aišku, kad tu gali. Aišku, kad tu įsidangu, bet, nu, tikėtina, kad tu tą dangų greičiau pataikysi, tiesiog jeigu rūkysi. Į dangų patenkama dėl to, kad tu esi Jėzaus Kristaus, kad Jėzus yra tavo viešpas, o ne dėl to, kaip tu elgiesi. Viskas. Jeigu tu esi Jėzaus, bilietas į dangų yra nupirktas. Ir va grįžiu prie to žurnalisto, taigi jis ten pabendravęs pagyvenęs tarp tų žmonių, tiesiog jų klausia, kaip jūs man tą patys, kur jūsų ilgamžiškumas, sveiko ilgamžiškumo paslaptis. Kaip matau, tai nėra maistas, kaip matau, tai nėra kažkokie tai fiziniai pratimai. Ir žinote, buvo tas pats atsakymas. Sako, mes tiesiog nu, nesame prislėgti, mes nesirūpinam dėl visko kaip jūs, miestiečiai. Ta, žodžiu, kaimelė, nu šiaip atvažiuoja miestiečiai, išlepinti, turtingi, visko pertekę, kurie gyvena aukščiausių technologijų pasaulyje, kurie perka pačias moderniausias įrangas ir jie ateina pasižiūrėti žmonės, kurie nieko to neturi, bet gyvena sveiki, praktiškai neserga. Vat kaip nekeista, kad ten labai nu, žmonės nedaug serga. Gyvena ilgai ir sveikai ir dar džiaugiasi. Ir aš manau, va čia yra tas pagrindinis dalykas, kurį mes, va tokios civilizacijos, ten gyventojai praleidome. Nesvarbu, kiek tau yra metų, bet jeigu tavo širdis yra prislėgta apsunkusi rūpeščiais, apsunkusi nerimu, pilna baimės, tu sensti greičiau. Tavo kūnas, jam yra perdodama programa organams išsijunginėti, nes tai yra ta apkrova, rūpestis, nerimas, stresas, tai yra ta apkrova, kurioje normaliai funkcionuoti žmogaus kūnas nėra sukurtas. Ir viskas. Ir todėl vat, mūsų civilizuotojai nuostabioje visuomenėje žmonėms 45 metai, jie vienas kitų nebesidomi, vyrai, moteris, o ten 100 metų dedukų jis kaip žaidžia su savo žmona. Jūs jaučiate skirtumą, kur yra jaunas ir sveikas gyvenimas ir ar tai visada atitinka fizinį amžių. Ir aš tikrai žinau, kad ne Dievo valia, kad tu pasentum anksčiau laiko, kad tu būtų prislėgtas, vaikščiotum kaip akmenų pridėtas maišas. Senosios sandoros metu Dievas buvo sakęs šventikams nedaryti nieko to, kas verčia jos prakaituoti. Tai reiškia, kad šventikas, nu tas, kuris tarnauja Dievui, turėjo išmokti netarnauti Dievui, neveikti savo kūno pastangom, nuo kurio žmogus prakaituoja, ne savo prakaitu, bet pasitikėti Dievu tarnavime jam. Jeigu šventoji dvasia suka į kairę, ir tu suki į kairę. Jeigu šventoji dvasia pasuka tave atgal, tu suki atgal. Jeigu šventoji dvasia sustoja, tu sustoji. Jeigu neina ir tu eini, viskas, ne savo pastangom, ne savo supratimais, išmokti girdėti šventąją dvasią ir klausyti jos. Tik tai toks tarnavimas Dievui yra priimtinas.
tavo prakaito kvapo čia nereikia. Ir Senojo testamento metu tai buvo įvaizdis, kad tai yra nepriimtima, Dievas drausdavo šventikams suprakaituoti. Iš tikrųjų, mes plaukiame šventojo dvasio, suprantat, jeigu yra kaip upė, tai tu ne pats kapstaisi, tiesiog pasitikis srovę ir į pati tave neša. Tai yra malonu. Tu dėl to nepavargsti. Taip, tu judi į priekį, nes tave neša srovė, ne tu pats kapstaisi. Ir tu gali džiaugtis, tu gali gerėtis veiksmu, mėgautis. Ir pažado žemė, Senajame testamente buvo žemė, kuri plūsta pienu ir medum, o laiškė žydams, laiškė hebrajams, ta žemė buvo vadinama mano poilsiu. Sako, jūs turite įeiti mano poilsį. Taigi pažado žemė, plūstanti pienu ir medum, yra taip pat Dievo poilsis. Ir mes žinome, kad Senasis testamentas buvo pilnas įvaizdžių ir simbolių, tai yra šešėlių realybės, kurią mes turime Jėzuje Kristuje. Taigi, žemė, kuri plūsta pienu ir medum, yra tiesiog šešėlis, yra simbolis Dievo poilsio, į kurį mes esame pašaukti. Ir iš tikrųjų mums yra parašyta, sako, stenkitės, vat būtent čia, stenkitės, naudokite pastangas, kad įeitumėte į poilsį. Tai kam čia reikia naudoti pastangas? Suprantat, mums reikia naudoti pastangas, kad mes nesistengtume, kad mes patys neorganizuotume, kad mes patys nepultume, kad mes patys savęs negintume, kad mes patys nekovotume savo priešais. Mums reikia stengtis įeiti į Dievo poilsį, va čia vienintelė mūsų pastanga. Į Dievo poilsį arba Dievo ramybę. Bet būtent čia ta ramybė, jinai nėra žmogaus rankų darbas, jinai nėra žmogaus veiksmų rezultatas. Ir aš noriu pasakyti, kad jokiais būdais būtent Dievas ir davė mums ramybę, kurio šitas pasaulis neturi. Ta ramybė išeina iš Dievo, tos ramybės pagrindas yra pats Dievas. Ir šiaip tai tuo reikia džiaugtis, nes jeigu ramybė priklausytų nuo mūsų, tai jinai labai lengvai išblaškoma, greit pasibaigtų. Įsivaizduojat, jeigu tavo ramybė gyvenime priklauso nuo aplinkybių, tai viskas, tavo ramybė labai trumpalaikė. Kadangi, o ką tu padarysi su aplinkybėm, tu ne visada galės kontroliuoti. Ir jeigu aplinkybės netaip klausi, kaip nori viskas, atsisveikink su ramybė. Jeigu tavo ramybė priklauso nuo tavo paties pastangų, tavo natūralų žmogus, sako, kūnas nieko negali, supranti. Kūnas nėra patikimas. Taip, kad tikra ramybė yra Dievo dovana ir ne nepriklauso nuo to, kas vyksta aplinkui. Vienintelis tikras ramybės šaltinis, kurią Dievas tau davė, yra Kristaus darbas ant kryžiaus. Viskas. Dievas užskaitė Kristaus darbą, atlikta puikiai, ir Kristus pasikeitė su tavim vietom. Viskas. Visa tai, kas jam priklausė, jis padovanojo ir atidavė perleido tau. Ir Dievas tau neturi jokių pretenzijų. Senasis testamentas aiškiai sakė, nusidėjusi siela turi mirti. Kristus prisėmė mūsų nuodėmes ir nusidėjimus ir jis mirė. Mes nebeturime mirti. Senasis įstatymas aiškiai sakė, jeigu žmogus sulaužo įstatymą, o mes visi be išimčių kiekvienas, vienoj kitoj vietoj, kai kurie ir labai daug ir pastovi ir nuolat laužime įstatymą, sako, kiekvienas, kuris laužo įstatymą, yra prakeiktas. Ir tas prakeikimas perina ne tik ant tavęs, bet ir ant tavo vaikų. Bet po to, ką padarė Jėzus Kristus, mes nebesame prakeikti ir mūsų vaikai nebėra prakeikti, todėl kad jis, sako, tapo prakeikimu vietoj mūsų. Ir raštas sako, kad Kristus savo mirtimi ant kryžiaus savo auką išaukštino Dievą. Ar tu žinai, kad Dievas yra patenkintas žiūrėdamas į savo sūnaus auką, į tai, kas įvyko ant kryžiaus? Taigi Dievas tėvas yra patenkintas sūnaus atliktų darbo ant kryžiaus, jis jo šabatas tęsiasi dėl to, ką Kristus padarė ant kryžiaus. Šabatas, ramybės laikas, poilsio laikas. Todėl ir mūsų poilsis yra Dievo poilsė, suprantate? Mūsų poilsio šaknis, mūsų ramybės šaknis ten yra. Bet jeigu mūsų ramybės šaknis yra mūsų darbuose, mūsų veikloje, tai mūsų ramybė yra labai nerimtas dalykas, kaip aukštelis išskris, yra trumpalaikė ir nepatikima. Bet jeigu tavo ramybės pagrindas yra tai, ką Kristus padarė dėl tavęs ant kryžiaus, tavo ramybė yra nepajudinama. Jos niekas nepajudins, niekas neišblokš, tu bet ką pajudins, bet tavęs nepajudins. Ir vat aš norėjau pasakyti, kad labai svarbu, jūs tiesiog dabar, va šią sekundę, jūs turite būti ramybėje. Netidėliokit jūs, ne, palauk, aš turiu pasimelsti, aš pasimelsiu ir tada pas mane ateis Dievo ramybė. Ne, aš turiu vat, skaityti raštą, skaityti, arba nuit pašlovinti, tiesiog pašlovinsiu, prasišlovinsiu, prasimelsiu ir va tada Dievo ramybė ateis pas manęs. Ne. Dievo ramybė
pasilieka tave kiekvieną sekundę dėl Kristaus kryžiaus, supranti? Kristus paukojo save, tu esi išteisintas ir ramybė jau dabar yra. Ne dėl to, kad tu meldėjai, ne dėl to, kad tu šlovni, ne dėl to, kad tu prasimeldėjai, ne dėl to, kad tu susitaikiai su visais, ne. Ramybė tau priklauso jau dabar, kadangi Kristus mirė už tave ir tu esi išteisintas. Viskas, ramybė iškart dabar yra tavo. Nepabėk iš tos ramybės. Išgyvenk ją dabar, kažkaip suvok ją dabar. Netidėliok jos. Ir aš asmeniškai galvoju, kad didžiausia dovana, kokią mes galim padovanoti savo vaikams, tai būtent gyventi savo gyvenimą, vertinant ramybę, kurią turime dėl Kristaus mums suteikto išteisinimą ir gyvenimą iš tos ramybės pozicijų. Daugelis žmonių galvoja, kad ramybė, poilsis ateina, nu, kai mes patostogaujame. Nesiginčiu su niekuo, atostogos yra nuostabus dalykas, kiekvienam priklauso. Žmonės turi ilsėtis, žmonės turi išmokti atsigauti ir atostogauti, bet ar tu žinai, kad, nu, kaip išorinės aplinkybės, net išorinis poilsis, net sanatorija, net kažkoks pasalonas, net kažkoks geriausias kurortas, neįkiš į tave ramybės, jeigu tu jos neturi viduje. Netaip seniai aš skaičiau, žodžiu, reportažą apie tokį garsų verslininką, kuris išvažiavo su šeima, man atrodo, į Havajus kažkur poilsiauti, su visa šeima. Ir mirė nuo širdies smūgio. Todėl, kad jis išvažiavo spręsdamas savo darbinius reikalus ir ten buvo kažkai dalykai, kurie niekur nesusivedė. Ir jis, kaip spant, jis išvažiavo, jo viduj buvo darbas, įtampas. Na ir kas, kad Havajose, na ir kas, kad šeima vaikai, na ir kas, kad ten ledai, jūra, vandenynas, nuostabiausi pasaulio vaizdai. Žmogus tiesiog mirė labai gražioje vietoje ir viskas. Taigi aš labai norėčiau, kad jeigu tu išvažiuoji atostogauti, kad tavo viduj irgi būtų tos atostogos, supranti, kad būtų ramybė, rūpesčio atidavimas. Nes jokia išorinė aplinka, nu, nepakeisint tavo širdies. Todėl aš tau išsakau, kad tavo ramybės šaltinis nėra išorinėse dalykuose, supranti? Ramybė yra Dievo dovana. Ramybės šaknis yra Kristaus auka, tai, ką Kristus dėl tavęs padarė. Va, dėl to tu gali būti ramus net ir didžiausioje audroje. Aš jau nekalbu apie nuostabės atostogas. Bet jeigu tu neturi tos ramybės, net ir pačioj nuostabiausiai, brangiausiai, labiausiai komfortabilioje aplinkoje tu nebūsi ramus, tu būsi nepatenkintas, nieko gero nebus. Ir aš manau, tik turėdami ramybę, suprantat, išgyvendami ramybę savo viduje, mes galime išmokti džiaugtis iš tikrųjų, nes tu negali džiaugtis, jeigu tu rūpinėsi. Nu, tu kaip tu džiaugsiesi? O kaip reikia mėgautis gyvenimu? Kaip reikia džiaugtis šią dieną, rytojum, santykiai žmonės, savimi pagaliau, šeimos nariais, draugais? Mes negalime džiaugtis, mes negalime mėgautis, kol mes esame susirūpinę, kol mes esame prislėgti. Ir gyvenimas eina pro šalį, o tu kaip vakar rūpinasi, kaip už vakarų, prieš 10 metų, nieks nepasikeitė, supranti? Nesvarbu, koks scenarius tavo gyvenimas, toks, nesvarbu, kokie peizažai, ta prasme, tavo vidinis gyvenimas yra toks pat. Kaip nekeista, man žmonės pasako, išvažiuoja poros, net į tokią nuostabią vietą kaip Naujoji Zelandija. Ji yra tikrai pritrenkiančio grožio. Ir įsivaizduojat, jie ten pykstasi daugiau negu namuose. Tiesiog yra laiko pyktis. Aš jums noriu pasakyti, viskas priklauso nuo to, kas yra tavo viduje. Ir žinote, kartais iš darbo grįžęs vyras gali susipykti su žmona dėl menknekio, užsipulti ją dėl absoliutaus menknekio. Bet jis ne žmonos pyksta, jis tiesiog labai pykosi su bosu, su savo viršininku, nesutarė dėl daugelio dalykų ir jis parėjo visas piktas, išsigandęs, nežino kaip elgtis ir taps išsiliejo ant pirmo žmogaus, kuris jam galbūt artimiausias, brangiausias ir ant žmonos. Bet aš džiaugiuosi, kad daugelis žmonų mūsų bažnyčioje yra girdi šventąją dvasę ir jos iškart supranta priežastį ir jos moka vyrui patarnauti būtent šitoj vietoj, išsiaiškinti problemą ir tiesiog paleisti rūpestį. Pagalvokit, jeigu mūsų širdis nebūtų prislėgtos, jeigu tu nebūtum prislėgtas rūpešio naštos sutvarkyti tą gyvenimo sritį, sutvarkyti tą gyvenimą, kaip pagerėtų visi mūsų santykiai? Nes jeigu tu esi taikoj su Dievu ir iš tikrųjų ją išgyveni, tu esi atlaidesnis, geresnis sau pačiam ir neišvengiamai esi atlaidesnis, geresnis, pakantesnis, taikesnis su aplinkiniais žmonėmis. Biblia sako, kiek tik įmanoma, kiek galite, sugyvenkite taikoje su visais žmonėmis. Izaijo 30 skyrius 15 eilutė, taip sako Viešpats Izraelio šventasis. Jei atsigręšite ir nusiraminsite, būsite išgelbėti. Jūsų išgelbėjimas yra tame, kad jūs atsigręžėte į mane.
į Dievą ir nusiraminate. Ramume ir pasitikėjime yra jūsų stiprybė. Ar jūs pastebite, kaip įvyksta išgelbėjimas? Sako, atsigręšite į Dievą turimom, jeigu atsigręšk į Dievą ir nusiramink ir bus išgelbėtas. Ir tai puikiai tinka ir amžinio išgelbėjimo prasme, nors čia kalbama ne tik apie tai. Kol žmogus stengiasi įtikti Dievui, patikti Dievui, užsitarnauti išgelbėjimą, jis negysto išgelbėjimo. Žmogui reikia atsisukti į Dievą ir nusiraminti, tikinti juo ir jis bus išgelbėtas. Kai mes atsipalaiduojame pasitikėdami dėl mūsų atliktų Kristaus darbo ant Golgotos, viskas išgelbėjimas įvyksta. Šita rašto vieta man yra tokia nuostabi, ramybėje ir pasitikėjime yra jūsų jėga, jūsų stiprybė. Ir man atrodo, čia va toks yra patarimas tiems veikėjams krikščioniškiams. Ką mes darysime? Tu negali taip ramiai sėdėti. Eik, kviesk žmonės, naudok visus socialinius tinklus, visus kanalus, kalbėk ten, kur tik gali, su kuo gali. Išnaudok visus ryšius, sugalvok, kaip žmonės paskatinti, kaip atkreipti dėmesį. Gal čia kokį seminarą suorganizuojam, gal čia kokį klubą suorganizuojam, kad žmonės vat pritraukti, kad jie ateitų, kad jie ateitų, kad jų pataugėtų, kad jie ateitų į mūsų bažnyčią. Ir aš manau, čia yra ta priežastis, kodėl vat, ir krikščionybė yra tiek daug vat būtent tų, sakysim, bažnyčios augimo metodų, sėkmės metodų. Žmonės ieško metodų, o ne metodų reikia. Reikia pasitikėjimo Dievu. Aš noriu jums pasakyti, žmonės, tai yra taip paprasta. Dievo palaiminimas visada gausina, suprantate? Dievo palaiminimas žmogui yra daugintis ir gausėti. Ten, kur yra Dievo palaiminimas, be tavo prakaito kvapo yra augimas ir gausėjimas. Bet aš aišku, turiu omeny, kai žmonės yra būtent atsigręžę į Dievą, kai pasitiki Dievu, kai nusiramina nuo savo pastangų. Aš nekalbu apie tai, kad žmonės jau gyvena kaip gyvena, į Dievą nieks nekreipia dėmesį, o tiesiog Dievas juos augina ir laimina. Ne, teisingam kontekste reikia suprasti. Ir šitas principas visiškai tinka tiek tavo tarnavimui, jeigu tu esi tarnautojas, tiek jūsų bažnyčiai, tiek tavo verslui, tiek tavo darbui. Kiek metų aš tai kalbu ir žmonės labai nenori to tikėti. Toliau paskaitykime būtent šitą Isaijo vietą. Taigi, taip sako Viešpats Izraelio šventasis, jei atsigręšite į mane į Dievą ir nusiraminsite, nurimsite, būsite išgelbėti. Ramybė ir pasitikėjime ir jūsų stiprybė. Bet jūs nenorėjote, jūs nenorite. Jūs sakote, ne, mes bėgsime ant žirgų. Kodėl mes josime ant arklių? Nes jie yra greiti, jie yra eiklus. Tai yra normali priemonė, arkliai yra patikimas dalykas. Ir Dievas sako, todėl jūs tikrai bėgsite. Bet žmonės sako, bet mes josime antiklių arklių. O Dievas sako, ir jūsų persekiotojai, jūsų problemos bus lygiai tokios pat eiklios. Dievas kalba, kad žmonės, jūs pasitikėdami arkliais, ta prasme, pasitikėdami kūniškom, natūraliom pastangom, nepabėgsite nuo problemų. Sako, jūsų problemos bus lygiai tokios pat eiklios, kaip ir arkliai, kaip ir eikliai arkliai, kaip ir tos kūniškos priemonės, kuriomis jūs norite naudotis, kad išspręstumėt savo problemas, jūs jų neplinksite. Kiek žmonių kalba? Taupau juodai dienai. Nenoriu, kaip sakant, pasakyti kažko nemalnaus, bet tu sulauksi juodos dienos. Aš dabar nekalbu apie tai, kad nereikia turėti santaupų, kad nereikia jų netidėti ten vaikams ar dar kažkam. Aš kalbu apie tai, kad žmogus savo jėgoms stengiasi išsigelbėti iš numatomos nelaimės, tipo kada nors bus juoda diena, ir jis dėl to taupo, kad pats sugalvotų, kaip išsigelbėti, va čia yra tie arkliai. Aš manau, kad mes gyvenime negalime būti į priekį pasiruošę viskam, kas bus. Ir labai gaila, tai yra skaudu, bet kiek kartų buvo, žmogus taupo, ten kažkur va, pinigus, ir ateina va ta juoda diena kažkokia, kada reikia, ir pasirodo staiga, va, nuvertėjo pinigai, arba dar kas nors. Akcijos, į kurias įsidėjo, pažiūrėjau, nebeturi vertės. Suprantat? Ne tuo reikia pasitikėti. Aš noriu, kad jūs mane teisingai suprastumėte. Aš nesakau, kad nereikia dirbti, kad nereikia būti protingu, kad nereikia būti praktišku, kad nereikia turėti santaupų. Aš jums noriu pasakyti, kad visa tai, kas yra natūralu, tai, kas yra fiziška, kas yra matoma, tai yra laikina. Tie dalykai nėra verti būti jūsų pasitikėjimo šaltiniu. Pasitikėjimas Dievu ir ramybė jokiais būdais nereiškia tingėjimo, jokiais būdais nereiškia tiesiog vengimo dirbti. Aišku, kad ne. Tinginys tai yra kūno darbas. O šiaip dirbti yra palaiminimas, darbas yra palaiminimas. Žiūrėkite, kada Domas pradėjo dirbti?
Jisai dirbo sode, prižiūrėjo sodą, įvardino visus gyvūnus, anksčiau negu krito, suprantat, iki nuopolio. Taigi darbas yra palaiminimas. Žmonės kalba, kad darbas atsirado tada, žodžiu, kai Adomas jau nusidėjo, buvo išvarytas iš sodo ir jie turėjo, sakant, prakaitę uždirbti. Ne. Darbas prakaitė yra prakeikimas, bet šiaip darbas yra žmogaus saviraiška. Darbas gali ir turi būti palaiminimu. Taigi darbas tikrai neatsirado kaip prakeikimas, ne. Darbas yra, nu, Dievo paskirimo žmogus, žmogus save realizuoja darbe, tiesiog bergžės darbas, kai tu dirbi tam, kad pragyventum, kai tu dirbi prakaitę, o žemė tavo augina ausnis ir iškiečius, va, kas yra prakeikimas. Darbas, kuriame pilnas streso ir įtampa, štai kas yra prakeikimas. Darbas turėtų būti iš tikrųjų, būtent be streso ir be įtampos. Tas gyvenimas, kurį mums Dievas skyrė, ir tas gyvenimas, kurį, kaip mūsų pavyzdys, kaip mūsų mokytis, kaip mūsų modelis, to, kaip reikia tikinčiam žemėje, tikinčiam žmogui gyventi šitoje žemėje, kuri mus parodė Jėzus, tas gyvenimas nėra sausas, toks užstrigęs, nelaimingas, niekada mūsų nepatenkinantis vargas, pilnas streso ir įtampos. Ne. Mūsų gyvenime yra vietos džiaugsmui, pasimėgimui. Tu turėtum iš tikrųjų būti patenkintas savim. Tu turėtum rasti laiko mėgautis kiekvieną dieną, supranti, pastebėti aplinkui, kaip yra gerai. Tu turėtum laiko mėgautis santykiai žmonėmis. Tuo, ką darai, tu turėtum mėgautis. Tai yra normalu, tai yra iš Dievo. Ir va dėl tos priežasties Jėzus ir sakė, ateikite pas mane visi, kurie esate prislėgti ir pavargę, aš jūs išmokysiu. Suprantat, mokykitės iš manęs. Iš jo mums reikia mokytis, nes sako, mano jungas švelnus, o našta yra lengva. Jėzus sakė, kad mums reikia išmokti iš jo gyventi šitoje žemėje. Vadinasi, tu, jeigu mokais iš Jėzaus, tu gali gyventi taip, kad tavo našta, tu turi naštą, bet į tavęs neslėgė yra lengva. Ir jungas yra švelnus. Žinote, vat, ilgą laiką skaitydama šitą rašto vietą, aš sakė galvodavau, kad Jėzus kalbėjo čia ateikite pas mane visi, kurie esate pavargę ir prislėgti, kad Jėzus čia būtent kalbė apie žmonės, kurie dirba. Va ten fermeriai, kolūkiečiai, mokytojai, statybininkai, apie profesinį darbą. Žmogus dirba kažkiek vat, savo darbą dėl pragyvenimo yra pavargęs. Bet iš tikrųjų Jėzus kalbėjo to meto izraelitams, kurie buvo pavargę vykdyti įstatymą tam, kad įtiktų Dievui. Tam, kad Dievas, nu, nusišypsotų jiems, tam, kad Dievas, kaip sakant, atsuktų jų savo šviesų veidą ir laimintų. Jie buvo pervargę, tai buvo sunkios naštos nepakeliamos. Įtikti Dievui, vargti tam, kad Dievas pasakytų tau taip. Žmonės buvo sunkiai prislėgti kaltinimu, pastovių priekaištų, gėdos, jausmo, kad niekaip neįtinka. Tai buvo sunki našta. Todėl Jėzus sakė, ateikite pas mane ir mokykitės iš manęs. Mokykitės iš manęs pasitikėti tėvų, santykių su dangišku tėvu, ir tada jūsų naštos pasidarys lengvos, o jungas švelnus. Ir Jėzus sakė, aš jūs nuraminsiu, aš duosiu jums ramybę, aš duosiu jums ramybę, kurios jūs nerandate ir neturite. Norėčiau pabaigti šios dienos pamokslą eilutę iš laiško Hebrajams 7 skyriaus 25. Todėl jis, Jėzus, ir gali visada išgelbėti tuos, kurie per jį ateina prie Dievo, nes jis amžinai gyvas, kad juos užtartų. Aš noriu jums parodyti, koks tobulas ir koks nuostabus yra Jėzus. Žiūrėkite, nu pas mus parašta taip, todėl jis ir gali visada išgelbėti tuos. Originalo kalboje, tai jis gali visaip, iš viso, visokeriopai išgelbėti tuos. Taigi, net jeigu netikintis žmogus ateina pas Dievą, kreipiasi pa Jėzaus Kristaus vardu, Jėzus gali jį išgelbėti. Nes tik per Jėzų, per Jėzaus Kristaus vardą, per tai, ką padarė Jėzus, yra ateinama prie tėvo. Ir jeigu netikintis žmogus ieško Dievo ir kreipiasi į Dievą Jėzaus Kristaus vardu, sako, Jėzus gali jį išgelbėti visokeriopai iki galo iš viso. Kitas vertimas sako, kad Jėzus gali išgelbėti amžinų išgelbimo visus, kurie ateina prie Dievo per jį, per jo vardą. Todėl, kai tu ateini pas Dievą per Jėzų Kristų, tavo išgelbimas yra visokeriopas, iš visų pusių, visose gyvenimo srityse, visokeriopas išgelbimas. Ir aš labai norėčiau su jumis panagrinėti, vat, paskutinę šitos eilutės dalį. Jis, Jėzus, amžinai gyvas, kad juos, nu, kad mūsų žmonės, tuo tėvus, kurie ateina pas Dievą, užtartų. Ir kadangi aš ne vienus metus praleidau, vat, charizmatinėme judėjime, ir ten buvo užtarimo judėjimas, ir aš pats ten, kurį laiką tame dalyvaudavau, ir aš taip buvau išmokytas, ir to tikėjau, kad Jėzus va tos visus 2000 metų, kai va dabar yra danguje, jis tėvo akivaizdžiu meldžiasi nuo ryto vakaro užtariamus, taip, užtaria visus tuos, kurie ateina pas Dievą per jį.
kad Jėzus yra tas pirmas asmo, kuris dangoje nuolat meldžiasi užtarimo maldom, jis meldžiasi tam, kad tėvas būtų mums geras. Ir mes kaip užtarėjai tą patį darome žemėje. Aš tai buvau išmoktas galvoti ir ilgą laiką aš taip ir galvojau. Ir aš žinojau, kad vat užtarėjai tai ir daro, jie užtarė kitus, tai yra maldos už kitus žmonės. Ir aš taip ir galvojau, kol aš kažkada nutariau pasižiūrėti, ką reiškia originalo kalbai va šitas žodis užtarė. O šitas žodis, kuris būtent čia pavartotas graikiškai, jis reiškia taip. Daryti užtarimus arba užtarti reiškia stovėti vietoj kito žmogaus, stovėti šitoje vietoje, kur stovi vietoj kito žmogaus, nu, arba kitaip kalbant, atstovauti kitą. Ir žinote, ką tada reiškia šita rašto vieta? Tai reiškia, kad Jėzus tėvo dešinėje stovi vietoj mūsų. Jis atstovauja Dievo akivaizdoje mus, tave ir mane, supranti? Tai nereiškia, kad jis meldžiasi norėtų iki vakaro mūsų užtardamas. Ne, jis tiesiog atstovauja mus. Jis reprezentuoja mus tėvo akivaizdoje. Kaip jūs galvojate, ar tai, ką Jėzus daro, ar jis daro tai tobulai ir gerai? Aš manau, kad taip. Jis viską daro tobulai ir gerai. Ir aš galiu jums pasakyti, visą tą laiką, kai įžengė į dangų, Jėzus Kristus tobulai ir gerai atstovauja mus žmonės tėvo akivaizdoje. Ir tai tikrai nereiškia, kad jis norėtų iki vakaro meldžiasi tėvo akivaizdoje. Ir pati šitą idėją, jinai, žinokit, yra tokia, jie yra klaidos. Žinote kodėl? Todėl, kad susidaro įspūdis, Jėzus meldžiasi už mūsų užtarę, mus norėtų iki vakaro. Bet vat, ne visada įsitikina tėvą atsakyti maldą. Suprantate, kur čia yra klaida? Nes jis užtarė, jis meldžiasi, bet ne visose maldos kažkaip yra atsakomos. Ne visada tėvas kažkaip atsižvelgia į tai. Ir aš jums noriu pasakyti, brangieji broliai ir sesės, užtarimas nereiškia melstis. Užtarimo pozicija pati yra galinga jėga. Aišku, užtarime gali būti ir malda, bet malda tikrai Jėzaus pozicija, tai kad jis stovi tėvo akivaizdoje, dievo akivaizdoje, kaip mūsų atstovas ir tai yra jėga. Kad geriau paaiškinti tai, ką noriu pasakyti, aš noriu jums priminti vat Seno testamento šventyklos ir šventiko funkcijos modelį. Seno testamento metu šventikas atstovaudavo tautą prieš Dievą. Tauta tiesiogiai bendravo su Dievu, šventikas buvo tarpininkas, jis buvo atstovas iš žmonių tarpo, kuris atstovaudavo visą tautą Dievui. Tai reiškia, tauta gali elgtis blogai, netinkamai. Ir taip toliau, bet jeigu šventikas atitinka visus ritualinius reikalavimus, jeigu Dievas neranda šventikų jokio priekaišto, Dievas laimina šventiką, o jeigu Dievas laimina šventiką, visa tauta yra palaiminta. Suprantate, kas yra? Nes šventikas yra žmonijos atstovas. Ir su žmonija, su tauta Izraelio senajame testamente, su tikinčiai žmonėmis, Dievas elgiasi pagal tai, koks yra žmonių atstovas. Mūsų atveju tai yra Jėzus Kristus. Vat kas yra užtarimas. Ir Senojo testamento istorijose, kurias mes skaitome, dažniausiai tauta elgdavosi netinkamai. Dažniausiai, ten retai būdavo, kai būdavo tie parbudimai, kai tauta atsigrėždavo pranašų ir dorų karalių pagalbą į Dievą. Bet dažniausiai tauta būdavo netinkama. Tiesiog atnašaudavo aukas, atitikdavo visus reikalavimus. Ir jeigu šventikas viską padarydavo gerai, šventikas atitikdavo visus reikalavimus, įvykdavo viskas, Dievas laimino tautą. Ir viskas Izraeliui labai gerai sekasi. Todėl, kad Dievo santykis su žmonėmis nepriklauso nuo žmonių elgesio, o nepriklauso nuo žmonių atstovų elgesio. Ar jūs suprantat, kaip mums pasisekė turėti tokią aukščiausią kunigą, kuris atstovauja mūsų tėvo akivaizdoje? Nes lygiai taip pat, ta pati taisyklė veikia ir į priešingą pusę. Jeigu žmonės kažkokie yra tobuli, nuoširdus, dievoti, bet, pavyzdžiui, vyriausias šventikas ten yra netikęs, nedoras, girtokliauja, viskas. Dievas atmeta šventiką ir atmeta visą tautą. Bet mūsų vyriausias šventikas yra tobulas. Jis yra bedėmės ir nuodėmės. Dievas jam neturi absoliučiai jokio priekaišto. Todėl Dievo požiūris į mus yra visiškai nuspėjamas ir aiškus, nes Dievas su mumis elgiasi taip, kaip mūsų atstovauja mūsų atstovas Dievo akivaizdoje. Tai yra mūsų vyriausias kunigas ir šventikas Jėzus Kristus. Ir jeigu šiandien tu vėl pravažiavai pro šalį, vėl tau nepasisekė, vėl tu galbūt kelintą kartą suklupai
ir tau gėda savęs, ir tu nežinai, ar tu gali pakelti savo veidą į Dievą, ar Dievas tavo atleista 100 kartų, ar Dievas bus tavo palankus ir malonus, žinai, kaip Dievas žiūri tave? Dievas žiūri į Jėzų ir sako, viskas, jokių problemų. Tavo atstovas, tavo aukščiausias kunigas, Jėzus Kristus yra tobulas, jokių priekaištų jam neturiu, vadinasi, aš jokių priekaištų tau neturiu. Reikia pagalbos, prašau, jį tiesiog dabar tau yra prieinama. Aš tavęs nesmerkiu, nes aš elgiuosi su tavim taip, kaip vertas yra tavo atstovas.